Sveiki. Šiandien apžvelgsim 501 dieną, kas jie buvo, kokie įvykiai vyko. Aišku, šiek tiek ramiau, nes pietuose, kuriuose vietose vyksta dalinių rotacija, tai pradėsim nuo pradžių. Pirmiausiai, noriu padėkoti tie, kas prisijungia prie kanalo, kas spaudžia like, tai tikrai yra gerai kanalui, nes duoda didesnę sklaidą. Taip pat dėkui, kas prisideda prie ContriBeep kanalo palaikymo. Ten yra įdėtas vienas video toks specifinis iš Gostomelio uosto gynėjo interviu. Aišku, jis darytas seniai, galbūt ten garsas kažkiek nekokybiškas, bet manau, galite paklausyti, kaip tai atrodė pirmos valandos Gostomelio gynyboje. Toliau primenu, kad rugpjūčio 1 padarysiu loteriją, kas prisijungia prie ContriBeep, būtent privalumus ContriBeep. Kažkas laimės vieną pakvietimą į šaudyklą pašaudyti 4 ginklais. Prašau, yra pliusų šiokių tokių, prisidėti prie ContriBeep. Taip, pradėsim 501 dieną nuo kas svarbiausia joje įvyko. Kai vėl Ukrainos padangė buvo apšaudyta šahedais ir raketomis S-300. Čia kol kas nesimato, kad būtų padaryta pertrauka ir mažėtų naktiniai apšaudimai. Aišku, buvo apšaudyta 5 šahedai perimti, tai yra neblogas rezultatas. Keli šahedai pataikė į infrastruktūros objektus, tai yra Kirovogrado srityje ir Dniepro srityje, Dnipro. Bet atliko 60 apšaudimų iš reaktyvinių ugnies sistemų ir 52 oro antskrydžius. Pagaliau galima pasakyti, kad po apšaudimų Limane, ta prasme, paaiškėjo tikslus skaičius, žuvo, vakar minėjau, kad Limanas buvo apšaudytas, 8 žmonės, tai yra tikrai gaila, buvo 5 pirminiam pranešime, dabar jau 8 ir 13 sužeistų. Tai yra zona, kuri randasi netoli fronto linijos. Aš Limaną parodysiu, kaip žvelginėsiu situaciją fronte ant žemėlapio, ten bus parodyta, kurioje vietoje Limanas ir koks atstumas yra nuo Limano. Man atrodo, apie 12 km, jeigu neklystu, yra nuo fronto linijos. Taip, pagrindinės puolimo kryptis išlieka, kaip visada, tas pačias pasruošistus, tai yra Limanas, Kupianskas, Avdijevka ir Marinka. Taip, dabar žiūrim, ką mes turim. Pasienė čia su Baltarusija, jo nerodysiu žemėlapyje, situacija labai rami, nieko pakeitimų nevyksta, Putino kariuomenė vėl tęsia mokymus, mokosi reaguoti į priešą, stabdyti priešą. Tokia vat situacija gaunasi. Toliau imkime Sumų regionas, Sumų, Černihovo ir Charkovo buvo apšaudytas tik iš artilerijos pasienio rajonai. Čia vėl, kaip sakykime, situacija stabili, nepakytusi, niekas nesikeičia. Aišku, ukrainiečiai dirba su kontrbaterijos priemonėm. Žinau, kad nuvarė vieną droną mūsų vakar netyčia. Ne mano, didelį droną nuvarė, ten bandė koreguoti ugnį. Pasitaiko tokių dalykų, tai yra normalus dalykas. Šiai jie irgi vykdo elektroninės kontrpriemonės prieš dronus. Tai yra spoofingą padarė ir tiesiog dronas nuskrydė ten, kur reikia. Yra, kaip yra. Kariausim toliau. Taip, mes dabar turim Kupiansko, būtent ir Limano kryptį. Tai va šitoje kryptyje, tuo aš atsidarysiu žemėlapį ir ką mes pamatysime. Taip. Kupiansko, va čia vat sritis. Ir Limanas, vat šita va kryptis. Čia iš tikro vyksta labai intensyvios kovos.
kadangi Rusai turi gerą tiekimo liniją, būtent iš Rusijos, tai yra Valuikė, yra viena iš bazių. Vat, tuo jau uždėsiu taškus. Va čia va. Yra kažkur karinis hubas, kaip vadinama. Tai yra sandėliai, iš kurių puikiai patiekiama amunicija būtent Svatovo kryptim. Mes turime vat, Kupianskas ir Svatovas. Va čia va Svatovas. Tai vat, šitoj vietoj jie paduoda būtent visą amuniciją artimiausių kelių. Tai kai matot, iš Valuikė idealus kelias yra palei pasienį, sakykim, tiekimo kelias, ir iš čia jie paduoda tiek amuniciją, tiek ginkluotę, taip pat atveža karius į šitą fronto liniją. Tai būtent viena linija čia yra labai aktyvi gaunasi, o sekanti linija yra būtent, kaip ir sakau, Limano kryptis išlieka. Labiau Limanas, tai yra Vodenoje, vat, nuo šito taško. Nepavyksta įdėti taško. Dabar pavyks. Iki Bilohyrovkos. Va čia kažkur viskas va taip intensyviai ir vyksta. Šito linija, aišku, ne per visą liniją, bet atkarpom. Tai vat irgi, kai įsivaizduokit, kad atvežama viskas yra... Čia Limanas. Tai ir viskas paduodama į sandėlius ir iš sandėlių puikiai Staro Michailovską. Va šitoj va vietoje, jeigu aš neklystu, kažkur yra iškrovimai. Ir gaunasi visa amunicija ir kareiviai paduodami. Aišku, dar yra vienas hubas nuo Vaidaro. Kaip sakoma. Bet garantijų nėra, nes čia kol kas mes neturim kažkokių didelių sprogimų sandėlių aptikimų, tai tik tai spėjama, kad yra kažkur va sandėliuojama ir viskas artimiausiais keliais paduodama į fronto liniją. Kas rašistams labai yra aktualu, tai yra ta, vat, šitas apendiksas įlindęs į vidų. Tai yra pagrindiniai mūšiai verda būtent dėl šito va kvadrato, galima va taip pavadinti. Kaip ir sakiau, Limano kryptis, Serebrianska Lesnyčis va, čia miško nelykia va šitoj va vietoje. Kur Serebrianska Lesnyčis va dabar pelytė vaikšto, ten tik tai stagarai belikė. Ir aišku, Bilohyrovka, čia labai stiprus intensyvus mūšiai, nes čia jiems trukdo būtent visas šitą gyvenvietę, nes jeigu čia ukrainiečiai dabar išeina ant Rubižno, sakykime, viena iš krypčių, kur turėtų išeiti, arba Severodonesko, tada jau atsidaro jau tolimesnės kryptis į Luhanską patį judėti ir, aišku, automatiškai čia kažkuria dar toliau kryptis bus vystama. Bet čia yra stipri Rusijos grupiruotė permesta, pasirodo informacija, kad į čia net permetė kažkokią naują tankų brigadą, apie ją girdėta, matyta, bet neaišku, kaip sakyt, buvo pastebėta, bet nieks nežino, kelinta ta brigada ir kas per brigadą. Tai vat kol kas laukiam informacijos būtent dėl šitos vat brigados, kaip kas toliau vystysis, bet kai matom, meta didelius rezervus tam, kad sustabdyti, tiksliau prasilaužti, būtent jiems reikalinga, žinai, Severskydanets upė, nes jiems labai yra reikalinga, vat jiems reikia va šitą liniją nuo čia, realiai pasidaryti, jie nori vat
išėti va šitą liniją galutinai. Aišku, dabar jie kovoja dėl va šito kvadrato, bet tikslas yra va šita va linija. Dar kartą bandau nupiešti. Va čia va labiau va upės vaga. Oi, per naują įdėsim. Imam atkarpą va nuo čia. Jų tikslas yra atstumti per limaną ir va tai va padaryti tokią liniją. Neaišku, kaip jam pavyks. Aišku, sudėtingas čia planas, vertinant situaciją, kokia dabar ten yra. Pirmas dalykas, jau jie metė rezervus į pagalbą, ukrainiečiai dar rezervų čia nepritraukia. Tai jau rodo, kad geras gynybos požymis yra, gerai gynyba organizuota. Todėl, kad manau, kad būtent stengiasi čia dabar ukrainiečiai visą tai įsilpninti, tai tose padalinius jų nusilpninti ir pereiti į puolimą. Aišku, viena iš puolimo krypčių tai bus Svatovė, vat, aš vat apie šitą tašką įsivaizduoju. Bet čia sakau, čia galima daug diskutuoti, kur būtų. Tai Svatovė ir toliau va šitoj va vietoj arba čia. Ir toliau vystysis, aišku, greičiausiai valymas į sienos pusę ir šitos dalies išvalymas, kur tada galėtų daryti puolimą jau nuo šičiai Luhansko kryptimi. Bet čia sakau, čia yra mano pasvarstymai, garsus pamąstymai, norai ir vizija. Toliau mes turime Bachmuto kryptį. Čia tikrai vyksta labai intensyvus mūšiai. Aišku, pasirodė vat ir Berchivkoj, kai matom, vat Berchivka. Čia yra prasistumimų į priekį. Jau ir Deep State Map'as rodo, kad yra prasistumimo į priekį. Už kelio išėjo. Bet vat Berchivka. Čia yra bėda. Kadangi ukrainiečiai prasistumė per pačią Berchivką, jie apėjo. Aš jeigu neklystu, iš šiaurės, iš pietų apėjo Berchivką labiau. Ir dar dalis padalinių lygia Rusijos yra Berchivkoje. Tai būtent tie padaliniai, kurie išėjo į priekį, dabar gaunasi, kad juos apšaudo iš visų trijų pusių. Ir išėjimo kelias iš Berchivkos, tarsi evakuacijos kelias lygiai taip pat apšaudęs. Tai tokia susidaro labai sudėtinga situacija. Čia dabar viskas priklauso, kaip sudirbs flangai. Aišku, flangai yra, mes turime pietinį flangą va šitą ir turime dar kitą flangą šiaurinę. Jie turėtų išplėsti flangus ir tada jau galima sakyti, jaususi jie saugiau. Tai kaip matom, judėjimo kryptis ir gaunasi, kad Berchivka, Krasnaja Gora, vat į šitą kryptį eina. Čia yra aukštuma ir jeigu jie šitas aukštumas kontroliuos, tada jau gaunasi, kad gali Bachmutą apšaudyti pilnumoje. Vat matot, jeigu Krasnaja Gora va čia yra, mes to imam iki Klišievkos atstumą. Šiai dienai vat čia kažkur vyksta mūšiai. Deep State Map'as dar nepermetęs yra. Tai yra 28 km šiai dienai. Tai praktiškai centras yra apšaudomas iš visų ginklų. Jeigu vakarietiška amunicija 155 apšaudytų, va čia pastačius aukštumose pilnumoje dengia iki Krasnos Goros, tiek nuo Krasnos Goros arba nuo Berchivkos, o dabar Berchivka iš vis 23 km, tai įsivaizduokit, kad realiai visa Bachmuto teritorija yra apšaudoma. Čia 23 km, vat galite matyti, čia 20 km, į opitinės kelią iš vis negali išėti, čia 10 km visi pasiekia šitą tiekimo kelią, toliau sekantis tiekimo kelias didesnis išlieka šitas, evakuacijos kelias 21 km, jeigu nuo Klišievkos, jeigu nuo Berchivkos, tai vat tuoj reikia panaikinti kai kuriuos taškus. Nuo Berchivkos, prašau, visi keliai, evakuacijos 8 km. Tai praktiškai kai kuriuose vietose netgi
120, sakykime, ne 180-ukas net nepasieks, bet 120 mm šaudmenys jau pasieks. Tai minosvaidžio. Tai šitoje vietoje tikrai rašistams susidaro nepavydėtina situacija, jeigu reikės tikrai trauktis, evakuotis iš Bachmuto. Bet kol kas mes matom Bachmuto, viduje niekas nejuda, į priekį nesistengia, ten dirba tik specialiųjų pajėgų kariai, dažniausiai snaiperiai ir artilerija. Snaiperiai naikina gyvąją jėgą ir koreguoja šiaip ne taip artilerijos ugnį. Aišku, čia įdomi darosi situacija. Laiko klausimas, kada šitą visą Bachmuto grupuotę, kas yra sutraukta, pradės birėti ir, nu, nežinau, kaip jie išeidinės. Šią dieną jie yra jau papuolę į lengvus pastukus. Dar jie nėra pilnumoj, bet šiek tiek jau pavėluota yra su įsitraukimu. Pažiūrėsim. Jeigu tikrai pavyks planas, tai čia bus tikrai, tikrai karšta. Toliau mes turime Klišievką, tai čia realiai viskas judama į priekį. Deep State Map'as vėl nerodo dar atnaujintos informacijos. Realybė yra prasistumimas vat, kažkur tai iki Vašyčia, čia apie 1,3 km iki 2 km. Yra pasistumimas ir šitą vietą jau kontroliuoja, kaip sakykime, labiau mažiau ugnimi kontroliuoja ukrainiečiai. Bet aišku, Klišievkoje yra pilkoji zona, jinai nepriklauso niekam, nes kol kas patvirtimo, kad pati Klišievka nėra tokio, kad vat, jau mes Klišievko iškėlėme. To nebuvo, tai kol kas, kaip ir sakau, vyksta mūšiai ir aišku, iš čia turės būtent valytis va šitą valiniją. Nori, nenori, jie turės išeiti į Kurdiumovkos liniją. Kai matom, Kurdiumovka lygiai taip pat po biškį artėja link Kurdiumovkos, jeigu matom, jau kanalas buvo praeitas, aš dabar neatsimenu, kurioje čia vietoje yra kanalas, čia per tas spalvas, ai va, kanalas yra, tai realiai jau yra jie įeidinė į Kurdiumovką. Ir vat kirs kelią ir vašyčiai, jeigu išsidėsto viskas, gaunasi atsitraukimo kelias, kai matom, netgi vašytas, kurį gali jie naudoti, tai aišku, jis jau yra apšaudomas šitoje vietoje, bet iš čia galima ieškoti per visus kitus keliukus išėjimą, bet čia vėl gaunasi, kad kuo apšaudama daug, daug krypčių. Ir aišku, jeigu ateina į Kurdiumovką, tolimesnė judėjimo kryptis yra Horlivka. Vat mes turim šitą Horlivką. Ir tada iš čia atsidarys pilnumoj Donecko kryptis. Nori, nenori, atsidaro Doneckas nuo Horlivkos. Vat galit pasižiūrėti. Mes turim viršuje Horlivką. Čia yra Doneckas. Tai va šitoje va vietoje jaučia, neaišku, kai viskas vystysis, bet arties link šičia. Taip, mes turime toliau Avdijivką. Ta apendiksą, kurio nelabai virškina ukrainiečiai, o tiksliau rašistai, jis jiems yra tikrai apendiksas, tai realiai buvo atakuota šitomis kryptimis, tarvas didžiulis spaudimas, bet jiems nesiseka. Čia puikiai atstovėjo Ukrainos pajėgos ir tiesiog niekur neprasistumė, bet po biškį silpina būtent rašistų gretas. Kiek girdėjau, va čia yra užnešta jau šitoj vietoj, čia jau yra pilkoji zona kažkur, ukrainiečiai pajudėjo Vodenaja ir Opitinė kryptimė, tai po biškį flangus plečia, nu ir aišku, laiko klausimas yra išėjimas į pieskus, link aruosto, tai yra Opitinė, Pieskai, Nevelskė, gal sakyčiau, arba Staromichailovka. Greičiausiai va šitą valinę turėtų išeiti, įsivalyti ir tada jau atsidaro būtent Doneckas. Krasnogorivka, kaip matot, va čia jau yra užsitvirtinta, mėlyna zona, tai jau čia yra įsitvirtimas, tai kaip ir sakau, judama šita va, valymas šitos linijos turėtų vykti. Toliau mes turime ukrainiečių citadelę, galiu pavadinti, kuri nei pirminį atgal nejuda. Tai yra grinai citadelė, Marinka, kur bandė Achmačiajus daryti tvarką, pasakęs, kad greičiau išvaduos
nepavyko, toliau dabar vykdo reguliariosios pajėgos Rusijos, tai yra Marinkos išstumimai iš Marinkos ukrainiečių pajėgų. Čia jiems tikrai nesiseka, bet pamatysim, kaip seksis toliau. Rezultatą matysim šiek tiek vėliau. Bet yra kaip yra ir čia mes nieko negalim padaryti. Tai dėl to kol kas ukrainiečiai čia puikiai laikosi. Aišku, Marinkos kryptyje vėl rašistai pradėjo naudoti teroristinius metodus. Tai sakykime, prikrauna MTLB techninį vilkiką sprogmenų. Įsėda vairuotojas, važiuoja, fiksuoja gazą ir paleidžia savaiminiu būdu važiuoti į ukrainiečių pozicijas. Aišku, prieš pozicijas jis dažniausiai būna susprogdintas ir nepatiria ukrainiečiai tokių didelių nuostolių. Jie visą tai mato, stebi, keistai viskas atrodo, aišku. Bet mes nieko negalim padaryti šitoje vietoje. Čia jau yra rašistinės taktikos kovos būdai. Toliau mes turim Vuliadarą, tai va čia vyksta lengvi, kaip sakyti, artileriniai mūšiai, artilerinė kova, artileriniai dueliai. Kol kas didelių prasiveržimų Vuhledare kaip ir nesimato Verdensko kryptyje. Toliau mes turim tą vadinamą čia buvusį iškišulį Rivnapolio. Kaip matot, kaip ir kalbėjau, linija vis artėja iki tos, kur aš buvau minėjęs. Čia buvo iškišuliukas, jeigu atsimenat. Atrodė, vat, kažkas tai grubiai. Va tai va. Gal čia kažkur, aš grubiai sakau. O dabar jie po biškį, kaip matot, liniją tą lygina. Lygina dėl ko, kad čia jau praktiškai artėja tikrai prie pirmųjų linijų. Tai vat dabar, jeigu jie prasistums būtent va taip, kaip mes įsivaizduotume, va šitoj linijoj, interneto nėra, atsirado. Tai vat matot, kur yra pirmoji linija. Aišku, pagrindinė kryptis yra nuo Makarovkos, čia naivat judoma žemyn, link pirmos linijos. Tai atstumas iki pirmos linijos, aš jums galiu pasakyti, koks yra. Čia grubiai sakykime. Šiai dienai yra beveik 10 km, o nuo dabartinės yra 15 km. Tai jeigu ateis naujoja amunicija, tai ta kasetinė, jinai būtent pagelbės šitoj vietoj naikinti priešo pozicijas. Aišku, čia man dar trūksta pozicijų, kažkodėl neužkrauna žemėlapio pilnumoj, bet nu tiek to, yra kaip yra. Tai vat jeigu ateis ta amunicija, jinai galės naikinti šitas praėjimus ir toliau ukrainiečių pajėgos sugebės judėti į priekį. Aišku, čia reikės pakovoti, nes minų laukai yra didžiuliai, per kuriuos teks tikrai sudėtingai eiti. Toliau mes turime būtent Orechovo kryptį. Kaip tik dabar atėjau žemėlapį prie jos. Tai va čia irgi lygiai tas pats vyksta valymasis, veržimasis į priekį. Ir jeigu neklystu, vat šitoje vietoje yra jau atkovotos naujos pozicijos. Tai vat pajudėta grubiai yra apie 3 km į priekį, 2,5 km. Vėl, kai matom, iš čia puikiai sieks artilerija ir darys prasiveržimus. Šita kryptis yra reikalinga tam, kad judėti būtent Takmako kryptimi. Iki Takmako yra 26 km. Jeigu ukrainiečiai sugebės prasibrauti iki čia, Takmakas tampa praktiškai pasiekiamas visom artilerijos ugnim. Visa, ir dabar jau jis yra pasiekiamas tam tikra artilerija, bet jau bus arčiau ir galima tikrai puikiai šaudyti. Jeigu aš neklystu, naujoje amunicija galima šaudyti iki 30 km. Tai reiškia, jau nuo čia galės Takmako gynybinės linijas po biškį naikinti.
tai yra gerai. O jeigu čia pralaužia, jie meta iš vašitų linijų į pirmasias vadinamas linijas. Kai matot, čia yra pirmoji ta, tokia nepilna linija, o čia yra linija gynybinė. Tai jie vat, iš vašitos antros linijos meta sunkia techniką, kad stabdytų prasilaužimus. Tai naujoja amunicija leis būtent stabdyti vašitą šitos grupuotės veiksmus, kad nepadėtų pralaužimo metu, negalėtų blokuoti pralaužimo metu Ukrainos pajėgų ir jie galėtų įsitvirtinti. Tai vat šiek tiek keisis taktika. Toliau mes turime būtent šitą kryptį, Lugovė. Jis yra labai įdomi kryptis, kadangi iš čia yra kelias, kelias į Vasilivką ir toliau kelias nuo Vasilivkos atsidaro į Takmaką ir Melitopolį. Tai va šita kryptis tikrai labai yra aktuali ukrainiečiams. Jinai padaro daug bėdų būtent rašistams. Tai kai matot, tiesiuoji keliu, vat kelias va šitas va yra, atsidaro idealus kelias į Melitopolį. Aišku, ir jie uždaro tranzitinį kelią, tai yra kryžkelę, lygiai taip pat logistinė Vasilivkoje. Tai čia jau gaunasi ir rašistams sudėtingas reikalas. Aišku, toliau Energodaro kryptis atsidaro, nu ir čia vėl kitur. Neaišku, kaip judės toliau ukrainiečiai, bet šiam momentui vaizdas susidaro toksai. Tai prie žemėlapio galima sakyti, baigiu tą visą situaciją ties šita vieta. Toliau belieka Chersono kryptis, apie kurią mes tikrai nedaug turim informacijos. Čia reiks labiau remiamės gandais tuos, kuriuos skleidžia pati rašistų propaganda, taip pat ukrainiečiai ten skleidžia informaciją. Bet laukiam, žiūrėsim. Ten realiai vyksta intensyvūs artileriniai karai. Ukrainiečių kontrbaterijos bando išstumti rašistų artileriją iš kairio kranto, atitraukti toliau. Tai manau, kad visiems galima įsivaizduoti, kodėl tai daroma. Kas vyksta Antonovkos tilte, lygiai taip pat nėra daug informacijos. Dabar nurimo, sakykime, tiek viena, tiek kita pusė, apsiramino su informacijos pateikimu. Tai vėlgi neaišku, kas tenai vyksta, bet būtent laukiam tų žinių ir pažiūrėsim. Taip. Jeigu grįžtant prie bendrų rezultatų, tai yra reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino du rebus, dvi artilerijos pozicijas būtent savo vietose. Tikrai, kaip ir sakiau, nevyko intensyvus mūšiai. Aviacija irgi ten sunaikino vieną susitelkimo rajoną ir atliko 6 oro antskrydžius. Tai tą dieną buvo likviduota viso 670 okupantų, vienas tankas, 4 šarvuotos transporto priemonės, 10 artilerijos sistemų, kai matot, krito žiauriai rezultatas, kai būdavo 20 su virš ir 30 netgi. Viena reaktyvinė ugnies sistema, 9 prieš lėktuvinės sistemos, 11 žvalgybinių dronų ir 5 automobiliai. Tai tokia situacija mes turime būtent fronto linijoje, ką nuveikė būtent per parą ukrainiečių pajėgos. Toliau, kaip ir sakiau, galbūt grįšiu šiek tiek prie komentaro. Buvo čia vienas man klausimas toks sustrigęs. Aišku, dėkui, kas palaikote. Čia vatukai, kaip sakot, niršta, jeigu komentuoja, su tuo sutinku. Čia kažkas sakė parodyti kapines iš balvonų, tai tikrai nerodysiu kapinių, tikrai jos nėra pilnos, aš pats stebiuosi, aš norėčiau pamatyti tas vėliavas, iš tikrųjų tikrai žinau, kad yra daug žuvusių ukrainiečių, neslepiu to dalyko, bet nematau kapinėse daug vėliavų, tai sakykime, Lvove yra ta vieta, kur laidino, sakykime, atskirai garbingai žuvusiems Ukrainos kariams vieta, bet ten nepasakyčiau, kad ten tikrai yra ta didelė vėliavų rikiuotė, tas pats prie Charkovo yra. Ta prasme, negaliu pasakyti, kad matytum daug vėliavų kapinėse, tai tas ir parodo, kad žuvusių yra, bet sunku suprast, kiek jų yra realus skaičius.
Gerai, daugiau aš kažkaip nelabai randu klausimų. Iš tikrųjų nežiūrėjau, aš tik tai vakar vakare grįžau iš Pafrontės. Fronte tikrai nebuvo fronto linijoje. Tai yra apie, nežinau, kiek kilometrų nuo tarp Marinkos ir Avdyvkos, ten dronus leidom, tai greitojo būdu permečiau, ten galbūt pasižymėsiu rytojaus atsakymams tos klausimus, kad rytoj galėčiau aš jums atsakyti, atsiprašau, čia greitojo būdu pabandžiau paeksperimentuoti, nepavyko, tik to, netemkim gumos, dėkui jums į klausimus vis tiek atsakysiu, dėkui jums už peržiūras, kad žiūrite, kad spaudžiat like, kad paremėt per kontribį, nepamirškit, kontribį prenumeratoriai dalyvaus loterijai ir iki sekančios apžvalgos 502 dienos.